Labas vakaras visiems ir gausiai susirinkusiems. Na, penktadienį sveikiname profesorių Kęstutį Nastopką su premija. Ne, pirmoji literatūros, lyginamosios literatūros asociacijos premija buvo paskirta. Mes atlikome visą tam tikrą sveikinimo ritualą ir galbūt pritruko laiko padiskutuoti, šnektinti dar daugiau. Ir tarsi dabar galėtų būti ta antroji dalis tokia pokalbiams, moksliniai diskusijai. Ir šiandien mes turbūt koncentruotumės į šios knygos įsiklausymai, aptarimą, bet kiek žinau, profesorius leido klausti visko. Jūs minėjot, galima visko klausti. Ir nežinau, galbūt ir auditorija iš salės, kuri čia yra prieš mūsų akis, ir to ir paklaus. Aišku, turėkim turbūt galvoje, kad mes turim kiek laiko, ne taip jau daug, ar ne, palyginus kiek valandą, kiek mes galim skirti pusantros. Pamatysim pakeliui, bet būtų galbūt gražu prieš užduodant klausimą prisistatyti. Tai turbūt pristatyti daug nereikia šalia manęs esančio profesoriaus Kęstučio Nastopkos, šios knygos įsiklausymai autoriaus. Ir na, čia šalia jo įsitaisiau aš, Dainius Vaitiekūnas, kuris pabandys šiek tiek valdyti tą laiką ir prašyti jūsų dėmesio ir klausimą. Tai aišku, aš naudodamasis progą norėčiau gal pirmą klausimą užduoti, apie kurį šiek tiek užsiminiau profesoriui anksčiau ir apie kurį mes iš esmės ir visi kalbėjom tada premijos teikimo rituale. Žodžiu, mes kalbėjom apie tą semiotikos komparatyvistikos santykį. Tai norėtųsi grįžti prie jo ir tarsi tai būtų tam tikra tasa to mūsų kalbėjimo. Ir štai norėtųsi paklausti tada profesoriaus, tai kaip jis mato tą semiotikos ir komparatyvistikos tą ryšį, santykį ir galų gale turint galvoje tai, kad jis pradėjo savo kaip mokslininkas kelią nuo literatūrų lyginimo, disertacija Latvijų lietuvių literatūrų ryšiai ir paskui tam tikram gyvenimo etape ateina semiotika, sutikimas su semiotika, ar ne, ir ką tai keičia, ką galų gale jam pačiam atneša semiotika. Ir šioje knygoje įsiklausėme, matom, kad grįžtama su kita patirtim, tarsi, na ir anksčiau buvo grįžtama, žinoma, ne kartą, bet čia dar vienas toks sugrįžimas prie lyginamosios problematikos. Čia lyginami yra ne tik tekstai tarpusavėje, bet ir tekstai, paveikslai, galų gale rašom apie dailininko poeziją, apie dailės kritiko poeziją, yra apie daug daugiau negu tik literatūrinius tekstus, yra įrašų semiotika krikšto knygose, ten Donelaičio ranka rašytų, paskui yra dedikacijos knygoms įrašytos Greimo ranka ir panašiai, tas Miltinio Greimo dialogas ir daug kitų dalykų tokių. Tarsi ta knyga, apriepianti 20-mečių rašymus įvairius, tarsi savotiškai sintetina tos branges temas ir profesorių ir tam tikrus atradimus. Tai gerai, galbūt grįžtu prie to paties klausimo, kaip vis dėlto jūs matytumėt savo patirtimį rendamasis be abejonės tą komparatyvistikos semiotikos ryšį ir ką galų gale gal semiotika atneš jums kaip na, lyginamosios literatūros tyrinėtojai. Na jo, čia klausimas gana painus yra. Nes pastaruoju metu tai vis tiek aš labiau dirbu kaip semiotikas. Semiotikas ir priklausau Greimo centrui, ten mano visa energija eina ir vertimai Greimo, straipsniai apie Greimą. Tai semiotika yra mano kraujyje, o komparatyvistika tai buvo mano pradžia.
Kai buvo pradžia ir tie lietuvių ir latvių literatūrų ryšiai, jokios semiotikos nebuvo. Nors aš irgi bandžiau ne šiaip sau imti ir tyrinėti, bet aptarti tam tikrus metodus tyrinėjimo, metodologiją tyrinėjimo. Nu, vėliau čia praėjusį kartą jau Aušra Jurgutienė minėjo, kad iš pradžių, kai kūrėsi kaip tik tą lyginamosios literatūros asociaciją, aš buvau gana skeptiškai nusiteikęs. Ir Nijolė Kašelionė man irgi sakė, kad kaip čia atsitiko, kad tas, kuris buvo lyginamosios literatūros komparatyvistikos toks priešininkas, skeptikas, taiga gauna premiją už komparatyvistikos darbus. Tai tos dvi šakos čia susipina mano kelyje ir šitoje knygoje susipina, kad čia Dainius minėjau. Ir galbūt tą premiją jūs formuluotė semiotikos ir literatūros komparatyvistikos ryšį šitai ir patvirtino. Tai dabar nežinau, ką čia dar pridurti. Man atrodo, gal tada leiskim klausti, ar ne? Turbūt visiems susirinkusiems ir galbūt grįšim prie to klausimo kitų kažkaip aspektų kokiu nors ir tada galėsim pratęsti. Bet pradžia yra, galbūt kam nors tapo aišku, kas norėjo paklausti į tą pusę, tai dabar galbūt atsigrėžkime jūs ir galime pasinaudoti progą unikalę, kad čia profesorius ar su mumis ir užduoti klausimų susijusių su ta knyga ir ne tik su ta knyga. Ir, na, būtų gerai, galbūt įrašui vis dėlto prieš užduojant klausimą dar prisistatyti, sakyčiau. Jeigu nesunku, aišku, čia mes kitus turbūt pažįstam, bet įrašui, apžinybėj. Tai prašom, kas norėtumėt paklausti, ar ta įžanga tokia paprovokavo, ar čia buvo paminėta profesorė Nijolė Kašelionė, asociacijos garbės pirmininkė. Tai gal tiesiog ir išteigėjęs visiems, ilgametė prezidentė. Aš čia tiesiog dedu daug, aiškiai, sunku viską išvardinti. Dabar eksprezidentė. Tai prašau, gal jūs kokią reakciją turėtumėt į tai, kas buvo pasakyta? Žinokit, matosi, viskas gerai, jeigu ką. Bet kai šiandien geriau matosi. Nu, visų pirma, tai man atrodo, manoma, kad tas skelbti, aš teikiant šitą premiją, išvakarėse, paskambinau profesoriui ir va šitą pasakiau, kad šiandien paradoksaliai tokia situacija, man atrodo. Ir sakau, tai kaip čia dabar, ar nekomparatyvistas gauna komparatyvistikos premiją, Kestutis sako, daugiau net nesakyti. Tai dabar, kadangi yra knyga įsiklausomai ir jos įžangoje yra ten toks, tokia citata iš Gėtės Fausto, kaip ten Metistotelis pasako, tai sakyk tris kartus. Tai aš dabar norėčiau Kalbėdamas. Nu, neįsižiūrėjau. Ir čia matyti, ir šitos knygos, čia Dainius minėjo, kad čia tas lyginamasis aspektas yra gana ryškus. Čia su dailė ryšiai ir konkretus tekstai, ir lietuvių, ir kitų tautų literatūros tekstai. Tai šitai yra
akivaizdu ir, ir man iš tikrųjų leidžiant šią knygą visą tai rūpėjo. Nu, tos knygos istorija yra šiek tiek savotiška. Čia yra surinkti tie mano rašinėjimai parašyti per porą dešimtmečių. Bet būtent tie, kurie nebuvo patekę į mano paties ankstesnėsias knygas. Tai, kas buvo išleista mano knygomis, čia šito nėra, bet liko dalis tekstų mano parašytų, bet atskirai mano knygas nepatekusių. Tai va čia visus juos ir sudėjau. Tai, nu, išėjo gal šioks toks marguminis, bet ir tam tikras nuseklumas galbūt ir yra. Tai dabar gal grįžtant prie tos semiotikos, ką čia davė tą semiotiką. A, tai galiu pradėti nuo to, ką aš esu savo knygos pratarmėje pacitavęs Eriko Landovskio tokį įdomų teiginį, kad skaitantis subjektas įsipildo tik per skaitimo teksto įsipildymą. Tai įsiklausimas ir įsiskaitimas. Manęs vakar Manfredas paklausė, kuo skiriasi įsiskaitimas nuo įsiklausimo. Tai yra geras klausimas, nes jau tai formuluoti. Mūsų pokalbio yra apie įsiskaitimą ir įsiklausimą. Tai jeigu prisimenam tokia mislinga, bet gana talpia Landovskio formuluotė, kad skaitantis subjektas įsipildo tik per skaitimo teksto įsipildymą. Tai įsiskaitimas daugiau yra viena kryptis. Tai įsiskaitimą bando tekstus įsiskaityti, juos perskaityti, būtent tas rašantis subjektas. Bet įsiklausimas reikalauja abipusių ryšių. Jeigu teisus Landovskis, kad skaitantis subjektas tik įsipildo per skaitimo teksto įsipildymą, tai vadinasi, tol, kol subjektas neatveria teksto, nėra paties subjekto. Įsipildymas, subjekto įsipildymas atsiranda tada, kai atsiveria pats tekstas. Tai mano kelyje būtent ta linkme, aš kai pradėjau, tai Landovskio nepažinojau, nežinojau, kad jis tokiausiai yra, bet ta mintis vėliau man pasidarė įdomi, nes mano pradžioje, tai mano tokie rašinėjimai, tai buvo, nu, kaip literatūros kritikas, pradėjau kaip literatūros kritikas, tai buvo tam tikros parafrazės. Meninių tekstų vertimas į savo kinę kritiko kalbą ir aiškimas. Nu, tai buvo tekstų perskaitimas, bet tai dar nebuvo įsiskaitimas. O tame žodėje įsiskaitimas svarbi yra ir ta tankražinė forma, kad yra įsiskaitimas. Ir kad čia, norint įeiti į tekstą, reikia išgirsti, ką tas tekstas sako. Tai jau dėl to ir pasirinkau šitą knygos pavadinimą įsiklausimai. Įsiklausimai, nes apie tai, ką rašiau per tuos 20 metų, tai buvo mano bandymas išgirsti, ką sako tekstas. Ir neišgirdus, ką sako tekstas, apie jį nieko negalima pasakyti. Nu, čia gal... Tai aš supratau, kad irgi galima taip sakyti, turbūt, kad įsiklausius į jūsų knygą įsiklausimai, galima išgirsti ne kartą kartojant žodį komparatyvistiką. Turiu galvoj patys lyginimo aspektai, kurie ateina, apie kuriuos irgi užsiminėt. Tai ir užsiminė taip pat apie tą tam tikrą pokytę, ar ne, kurį atnešė turbūt ir semiotiką, įsiklausimas į tekstą. Taip, prieš tai vertimas į savo kinę kalbą, ar ne, o paskui įsiklausimas, minėjo, tekstas
kaip pašnekovas ir gilesnių struktūrų, ar ne, ieškojimas tikras. Nu taip, ir įsiklausimas, tai yra dvi pusės skaitytojo ir teksto ryšys. Tai yra ne viena pusės, ne skaitytojas sako tai, kas jam ateina į galvą ar ką jisai sugalvojo, bet atskleidžia prasmes, kurios atsiskleidžia bendraujant su pačiu tekstu. Tai vadinasi, šitame įsiklausimo procese yra aktyvus du personažai. Tai skaitytojas ir pats tekstas. Čia labai įdomus, ar ne, aspektas. Tekstas kaip pašnekovas, kaip tas, su kuriuo kalbiesi. Ar tai reiškia, kad tu kalbiesi pats su savimi iš dalies, skaitai pats save? O kur autoriaus vieta? Autorius slepiasi iš teksto. Jeigu tu bandai įsiklausyti į tekstą, tai už to teksto ir slypi autorius. Nu, bet autorius jau irgi ten yra pasinėlęs į tekstą. Pasinėlęs į tekstą, nes semiotikai nerašo apie tai, ką norėjo pasakyti autorius. Čia toks tradicinis klausimas. Bet labai dažnas, ne, jo, jo. Dažnai girdimas toks. O ką autorius norėjo pasakyti? Gal jo paklauskim, gal paprašiau. Ne, nu tai paprašau, paklausim, bet jis autorius, jeigu tas klausimas. Jeigu jis prisimins autorius. Ne, tai jeigu jis norės, nu, ką norėjo pasakyti autorius, tai galima parašyti jam laišką, paskambinti telefonu ir paklausti, ką jis norėjo pasakyti. Bet labai dažnai jis gali pasakyti, kad aš nežinau, ką aš norėjau pasakyti. Nes svarbu tai, ką pasako tekstas, kas pasisako pačiame tekste, o tas autoriaus ketinimai, tai bent semiotikams jie nėra įdomus. Jums įdomus tai, ką sako pats tekstas. Aš atsimenu, dar sakydavau irgi ir seminaro metu, kad yra skirtumas dėja tarp to, ką tu norėjai pasakyti, ir kas tau pasisakė. Nu, taip. Tu gali galvoti labai gerai apie savo tekstą ir kartais ir būna, kad autorius gali labai gražiai papasakoti apie savo tekstą, bet tame tekste to nėra, galbūt pasakyta. Nu, taip. Nu, tai čia literatūros esmė yra tai, kad jį pasako daugiau, jį literatūros tekstas yra protingesnis už autorių. Jisai pasako tai, kas autoriaus galvoje galbūt knibždėjo, bet galbūt nebuvo visai aišku. Tai, ką pasako tekstas, yra pačiame tekste. Tai čia, o, klausimai, pagaliau. Prašom. Aš turėdama tiesiog pratesti šitą pokalbį, gražinti prie lyginamojo aspekto. Tai gal jūs galite tada paplėtoti, kaip tas įsiklausimas vyksta, kai yra keli tekstai, ar ne? Nes kaip tada tie tekstai atsiveria? Ar, pavyzdžiui, tai, kad yra keli tekstai, leidžia vienam tekstui atsiverti geriau per santykį su kitu, ar tai yra tekstų dialogas, ar tai yra visada dialogas, nes nuolat yra to interpretatoriaus ir skaitytojo daugiau proliai įsitikinimą. Kaip tas nutinka? Kas iš to palyginimo? Ką daryti, kai visas poras yra, ar ne? Nu, tai vat, čia yra toks mano vienas rašinys, kuris vadinasi kelionės į Kiterą pėdsakais. Nu, Kitera tai yra viduržymio sala, yra visa istorija, jo šaltiniai. Ir čia išeities taškas buvo Nikos Niliūno eilėraštis išlūkimas į Kiterą. Bet eidamas prie jo, aš pasitelkiu visus kitus tekstus apie Kiterą, kas ta buvo Kiterą ir kas apie ją rašė. Tai atsiranda čia jau tarp tekstinis ryšys, intertekstinis ryšys tarp tekstų. Bet šitame mano rašinėje tai yra tų tekstų choras. Pradedu nuo Niliūno, bet įvedu visą kontekstą, per kurį atsiskleidžia Niliūnas, vėliau net ir, nu, Radauską gal šiek tiek pritempiu, jūrininko iškeliavimas Radausko eilėraštyje, bet irgi, kur tavo, nu, kaip čia pasakius, savo intenciją, savo prasmėmis, tai
yra panašus dalykai. Man tai netikėta, kad aš man skaičiuoma labai integruotai atrodė, jūs sakote, čia kiek pritemta. Man pačiam iš pradžių pasirodė pritemta, bet aš vėliau nu, palikau, pritempiau, tai pritempiau. Tai... Aš to nepajadom, nežinau. Jurga, matau. Taigi, arba kuri pirmesnė. Jurga. Šitą yra galima pasakyti, kaip pasižymėjau klausimą, nes man šitas tekstas buvo vienas įdomiausių šitoje knygoje. Apie kitą yra? Taip. Ir būtent dėl to, kad jūs iš tikrųjų lyginate, įsitraukėte tą dailės skaitimo kelią ir dalį aprašot, interpretuojate, analizuodamas, grįždamas prie kolegos, lyginamasis aspektas gal ir aiškiausias, aišku, kaip seniorkė visai netikėta. Jūsų pasirinkimas, kad tą kelionį į Kiterą reiškia, kad jūs pradedate šitą tyrimą klausimas, ką šitą kelionį į Kiterą reiškia skaitytojų, ką skaitytojų iš viso reiškia dailininko autorių, jo kūriniai, jūs paskaitote tokių klausimų, neužduodate semiotikams, tai semiotikai mes apie skaitytoją tikrai niekada neklausėme, nors dabar paskutiniu metu sugrįžome prie skaitytojo klausimų, bet man yra įdomu, kad skaitytojo klausimą jūs iškėlėte vis tiek aiškinate per paveikslą. Dailės kūrinis ir grįžtam paties to skaitytojo kelią. Tai mano klausimai ir dar įspūdingiau yra tai, kad jūs tuos paveikslus po to visą tą istoriją ir ateidimą į ciklas paveikslų, jūs irgi analizuojate semiotikos terminais ir naratyvinės gramatikos semiotikos terminais. Dailės kūrinė, kuo laiskiausiu paprasčiausiu semiotikos terminais. Tai man čia yra du klausimai, patariau. Ar dar turite tokių terliukų paslėpęs? Dailės kūrinių skaitimo. O antras tai rimtesnis. Vis tik jūs tikrai išplėtojote poezijos skaitimą siedamo su dailės. Ne, nekvartojate, temausas ir linksmybės sodas, tikrai klasikiniai, kanoniniai lyginimai. O ką jūs galvojate apie poezijos lyginimą su kitais menais? Ar su filmu, ar su teatru? Kodėl dailė? Ar čia patogiausias semiotikų įrankis? Nu, klausimas, bet mes tai sakinė. Nu, klausimas čia intriguoja, nes ir įdomus, iš tikrųjų, iš kitų menų aš apie nieką nerašau. Dailė čia aiškiai išmatauja ir nustelbė kitus, ne tik šitą mes straipsnį apie Kiterą. Nu, apie Kiterą, kadangi ten išeities taškas matau paveikslą, tai čia savai neaišku, bet šiaip kitų menų nėra. Nu, žinoma, aš pats gal ir gailiuosi, kad kažkaip neįtraukiau muzikos, kuri duotų įvairių galimybių tam įsiklausimui reikšmių atskleidimui. Bet čia jau mano biografijos dalykai, aš neturiu klausos muzikinės ir dar... Nu, gal ne pradiniai, bet viduriniai mokyklai dažniausiai iš muzikos gaudo blogiausią papažį. Ir neturiu tiesą, jeigu jau rytai šnekat, neturiu rimto muzikinio įsilavinimo. Tai ten, kur neišmanau, aš ir nebandau lysti. Norit prieštaravo, gerai. Jeigu norit susitekti. Tai čia man tas dar įdomiau, tai ar jūs manote, kad dailę galima analizuoti neturint dailės išsilavinimo, o muzikai analizuoti reikia muzikinį išsilavinimą, dėl to klausimą, kad mums dabar centre diskusija iškyla, ar gali rašyti apie dailę analizuoti, apie muziką analizuoti iš muzikos įsiskyrusią tą problematiką, žmogus, kuris neturi muzikinį išsilavinimą, bet išmano semiotiką. Tai čia klausimas. Čia ne tik įsilavinimas, čia yra tik muzikinė klausa. Jau, kad neturi muzikinės klausos, jeigu neturi muzikinės klausos, tai ką tu apie muziką gali pasakyti. Tai čia aš save nurašau, kaip šioje srityje nekompetentingą subjektą ir tiesiog nesikyčiau į tą srityje. Su dailė šiek tiek yra kitaip. Nu, tai irgi galima pasakyti, kad reikia turėti ir
dailės suvokimo klausa. Nu, bet kai žiūri paveikslą, tai nežinau, ar kas nors iš karto pripažins, kad aš nieko negaliu pasakyti, nes aš esu aklas dailiai. Bent aš apie save šito nepasakyčiau. Ir tada, nu, vėlgi, kadangi tai yra jau vizualinis menas, tai, nu, tai čia prieš akis yra paveikslas ir yra tam tikra metodika įsitvirtinusi interpretuojant. Ir aš čia, kalbėdamas apie dailę, pasitelkiu įvairius meno kritikus ir man jie padeda drąsiau jaustis. Bet ar čia ta tema dar, kas norėtų paprieštauti, papratęsti? Ne ta tema, nes aš tik dėl muzikos, man tai šiandien toks buvo netikėtumas, nes turbūt gal ir kiti pritartų. Poezijoje jūs tą melodiją puikiausiai nagrinėjat ir nežinau, kas jums ten labai gali prilygti, būtent kalbant apie, ar ne, įvairių ten samplakų garsinių, ten sąsajas ir taip toliau, ritmiką ir visą kitą, ar jų paskui sąsajas su reikšme, apskritai semantizavimas tas toks galingas vyksta poetinės tos kalbos. Kaip čia yra? Poetinė klausa, muzikinė klausa išsiskiria? Nu, taip, čia Dėlis mane lygiai pagavo už liežuvio, ir aš sakau, kad neturiu muzikinės klausos, bet kai rašau apie eilėraščio garsiną, apie eilėraščio muziką, aš išdrįstu, neturėdamas muzikinės klausos apie tai kalbėti. Bet aš kalbu būtent čia ne apie muziką kaip meną, bet apie muziką poezijoje, apie kaip vidinės poezijos reikšmės. Tai dabar, jeigu iš eilės dabar kas tada... Taip, Manfredas dar kėlė prieš tai, dar Manfredas, tada ar ne, paskui tada... Taip, pražygiuosim Manfredai žvilgis. Prisimenu jūsų recenziją, apžvalgą apie Tomą Venclovą, esančią šioje knygoje, kontekstus literatūrinis, rusų literatūros, lenkų literatūros. Ir man tiesiog nuostabu, kiek žmogus, kiek komparatyvistas turi perskaityti, kiek turi atsiminti ir kokią tiesiog nešiokit savo galvoj visumą tos rusų poezijos, lenkų poezijos, kad visą tai paskui lyginti su Tomo Venclovos, kur vėlgi ten tos parafrazės, nes tiesiogiai pasakyta kažkokios frazės nuotrauka, kažkokios užuominos. Kaip dirbama su tekstu, ar klausimą to paties Venclovos, neškas čia į kokį čia tekstą nuorodą, ar jau ten galvoji tiek daug tekstų, kad mintinai mokama, kad viską ištraukiama, susimama šitą. Nu, tiesą sakant, čia pats Tomas Venclova nemažai padėjo, nes jisai labai daug komentuoja savo tekstą. Tai jo didžioji rinktinė yra tekstų komentarai. Tai aš to labai pasinaudojau ir čia o Tomo Venclovos ne kažką gal ten naujo ir pasakiau, tik tai davėjau konkrečių pavyzdžių, kur buvo Tomo Venclovos užuomenos, aš tiesiog vėliau grįžau prie pačių tekstų, prie Pasternako, prie Mandelštamo, vėliau prie kitų poetų ir eidamas Tomo Venclovos pėdomis. Tai čia, kai man vardu atrodo, kad čia viskas talpa vienoje galvoje, tai ne visai. Mano galvoje, čia daug ką perėmiau iš to Venclovos galvos ir galvoje. Tai dabar turbūt Nijolė Kašelionė, tai, o paskui Dalia. Tai dabar Nijolė Kašelionė, prašau. Aš tiesiog pasakymas, kad jūs iš pradžių dar tarsi tos tekstus skaitydavot, o paskui jau vis daugiau išsiklausydavot ir kažkaip kuo toliau to turėtų būti ta analizė tobulesnė ir geresnė. Bet kai aš taip pažinus jūsų darbais, tai nežinau, man tiesiog beveik šedevras atrodo jūsų Prospero Merimė Lokio
analizė. O tai buvo kaip tik iš jūsų ankstesnių palyginti darbų, negu dar, dar vėliau buvo daug kitų. Tai ir dabar kodėl aš norėčiau tą priminti, tą, tą analizę. Dėl to, kad jeigu mes įsivaizduojam, kad galima komparatyvistiką ir semiotiką kažkaip kažkokią jungtį naują kurti, tai, tai reikia kažkaip na, pavyzdžių. Ir dabar šiuo atveju, va, Prospero ir Melokio analizės atveju, man tiesiog skaitant buvo nuostabu, kaip galima semiotinės analizės būdu atverti tokius dalykus, kur nei tavo apsiskaitimas, nei tavo išsilavinimas, nei, nei kokia nors komparatyvistinė patirtis, nieko tam nepadės. Čia tiesiog, nežinau, aišku, aš suprantu, kad jums tą analizę priekant, gal buvo keurudis tos Mišelskimo sąlygį, jau atlikta analizė prieš 20 metų. Nes tai yra ten, ten buvo toks integralinis skaitimas norėjas. Taigi, integralinis perskaitimas, iš pradžių perskaitimas, bet jūs radot, vat, semiotikos pagalba tuos takus, tuos ištraukė tuos elementus novelėje, tuos dalykus, tuos momentus, kurie, kurie leido imti skaityti kitaip tą patį testą. Tai va čia tas visas mitologinis laukas, taip lietuvių mitologinis laukas labai padėjo. Ir paskui va, jo, su jo pagalba, reiškia, atsivėrė naujas šitos novelės, šitos novelės iš to testo, atsivėrė naujas kontekstas. Tai va naujas europinis kontekstas. Ir jeigu šitai jūs sugebate atverti, pavyzdžiui, šiuo atveju čia yra siek kitos kultūros reiškinys, ir toj kitoj kultūroje, jūs tą lietuvišką kultūrą visai kitaip, negu kad mes skaitėm iš pat pradžių ir godėjomės netgi ir sakėm, oi, kaip jis neišmanė, iš tiek ir stato Lietuvą. Ir, ir kaip, kaip jūs reiškia, bet toj gelmėj, tą filosofinę potekstę, sukurta iš mitologinio to kontekstų, jums, jums leido kitaip išaiškinti visą tą, tą kultūrų, kultūrų sąveiką, išaiškinti kitaip. Tai, tai nu, čia yra fantastika ir komparatyvistui nieko daugiau nereikia ir, ir nieko daugiau neįmanoma norėti, nes komparatyvistui yra svarbu, kad pradedam nuo konteksto vieno, bet baigiam naujų kontekstų, praturtintų kitų, kitokių. Ir jį siūlom, ir jeigu jis atsiveria, tai, tai analizė savo, savo yra pasiekusi. Tai aš va tą, tą labiausiai norėjau. O, o paskui gal dar. Koks čia būtų komentaras, nes... Ne, tai, tai čia... Mano šitas rašinys apie Melmė ir Lokį, tai pavadinta semiotinė analizė, tai čia yra atsakymas į klausimą, kaip siejasi komparatyvistika su semiotika, tai semiotinė analizė. Tai semiotika čia buvo instrumentas atskleisti toms reikšmėms. Nu, tai čia yra tam tikra istorija šitos straipsnio rašymo. Kai aš įrašiau, tai aš dar buvau toksai besimokantis semiotikas. Nelabai, nelabai drąsiai jaučiausi. Ir, ir tada aš rengiau paskaitas Limožo universitetui. Ir rengiant tą analizę, ir tas paskaitas man daug padėjo prancūzų semiotika, semiotika editorė, kuri jai ir priklauso didžioji tos semiotikos atradimų dviejų atradimų nuopelnai. Nes mano pirmas rašinys tai nu, buvo, ieškojo aš tos semiotikos, bet pati editorė sakė, kad norint tapti semiotiku, reikia maždaug 20 metų darbo kartu su semiotiniais tekstais.
Ji pati dalyvavo Greimo seminare, Paryžiaus seminare visą laiką, tai jį praėjo tą kelią, o aš visiškai dar toksai žalias, bandžiau surašyti, kas man atrodė semiotika, tai mano pirmą variantą jį negeresingai suritikavo. Sakė, čia taip nėra taip. Ir pagaliau pasiūlė to savo sprendimus. Tai žinoma, aš neklai jau sperimio, bet galų galia į mane įtikino, kad šitas kelias, jos siūlumas, jie atsino, jie takai, naratyviniai takai, tai atskridė tai, nu, ko čia žanisi ir nijori. Tai žodžiu, tai buvo mano toksai pirmas žingsnis jau į semiotiką, dar nebūdant tikrų semiotikų. Aš atsimu vieną dedikaciją, čia prieš dalį dar supykiant žodį, jūs vieno dedikacijoje, nepamenu, viskam atsimenu parašėt, logiškai. Tai buvo po šios analizės, kuri buvo atlikta. Taip, tai prašom, dalės atpaskyti. Pirmą dalyką dėl tų įsitikinimų, tai man atrodo, nereikia prisipažinti, nes jeigu įsitikino, tai nieks nepastebės. Kaip jums ten atsirado tas argumentas? Nes įsitikinamumas dėl to semiotikoje irgi labai svarbu pažinti, kad priemonės tas yra rašyta. O su tais pritemtinėjimais, tai visokių nuotykių. Nes ta stadija, kai viskas tinka, kai pradėti rašyti, tai jau tai tada prisirado knygą. Aš pati esu su tokia tragikomiška nuotykė, kai blogai išsirašiau aiškiai viršą intelektualą ir padariau visą analizę. Ir man buvo, nu, reikėjo analizės, kad labai ten atitiko, ir aš būtų paleidęs iš įvestą. Taip sakė, bet tokį minutę apsižiūrėjau, kad jie yra ne taip ir nutinka, tai pačia jau nutinkinėjimas yra. O jeigu jūs randate argumentų, tai kažkokiu tas intertekstus, nu, jis yra kyla klausimas, kai kalbama apie intertekstų analizę, kiek čia iš tikrųjų yra ta sąlygama, kiek čia yra kompetencijos skaitytojo įsiklausymas, įsižiūrėjimas. Ir jeigu tas įsiklausymas, įsižiūrėjimas įtikina, tai puiku. Tai reikia, nes tas pasaulio kontekstų lobynas yra didžiulis. Tai va, tai čia man bus komentarų. O kitas mano klausimas bus provokatoriškai dėl biografijų. Biografija nedalyvauja kaip rašytojo intencijos interpretacijoje, ne? Bet kitais būdais nedalyvauja. Jūs pats ką tik pasakėt, visų pirma, apie Venclovos komentarus, kad jis būna asmeniški. Tai mano klausimas jums atsižvelgėt. Aš jau buvau tą reikiau, tą dariau ne tik kultūriniai, bet asmeniški. Kitas dalykas, jūsų knygoje dalyvauja jūsų biografija, tai pasirinkimas tam tikrų tekstų. Iš jų vienas yra pamirštų, primirštų poetų biržiečiai. Man labai svarbi šita dalis, kaip palatvėjo poetų dalis. Tai va, kaip jūsų pačių biografija lemia tos pasirinkimus? Ar labiau svarbu, kad tik semiotiškai tą tapę dalyvauti? Ar tiesiog tai skoniai sprendimai, asmeniniai sprendimai? Kodėl čia Grėmis, kodėl kažkas dar Andriškevičius, kodėl kažkas kitas? Nu taip, tai čia piknaudžiavo biografija nėra gerai. Užuot kalbėjus apie tekstą, kalbėti apie autoriaus biografiją, yra ką tai semiotika, ir tai žiūri skeptiškai. Bet šiaip jau nuo savo biografijos tai niekur nepabėgsit. Matai, kad čia Daleka paminėjo, tai ir šitoj mano knygoj tas biržietiškas arba biržieniškas, nes mano dėdė sakydavo, kad tikrieji biržų kultūros paveldėtojai yra biržėnai, o biržiečiai yra tie, kurie atklydė. O Sruoga vartojo žodį, bet skinčiavo biržėnas. Biržėnai, tai aš net ir esu kažko deklaravęs, aš esu biržėnas, o ne biržėnas. Tai va. Ir čia iš tikrųjų tai pasirinkimas ir Šigrėjus, ir pagaliau, nu, ne tikras jau Biržėnas, bet ir šitas
staiga. Kaip? Va, nu, tai va čia tie dalios pamirštėjai poetai. Nu, tai vienas Vaidotas Spūdas, bet ir čia, man smagu, kad dalia priėmė mano pokalbį apie Kostą Snarskį. Jis buvo savo metu toks kairiusis poetas, vėliau likęs nuošaly, viską, bet palikęs pėsiką ir gana nemažo akiračio vertė kiniečių poeziją ir visą. Vėliau, ot kaip tik Biržai jį ir suvirštino, kadangi jisai taip ir, nu, dėl politinių priežasčių buvo, galima sakyti, ištremtas į Biržus, ten liko ir iš to aktyvaus kultūrinio gyvenimo pasitraukė. Bet tai, ką jisai paliko, man atrodo verta dėmesio. Čia labai svarbus klausimas, iš tikrųjų, ta pati pradžia, ne, analizės, tas impulsas, ir kur yra tas, ką reiškia subjektyvumas, semiotika, ar ne subjektyvumas kaip medžiaga, tam tikra, tu ją pasirimi ir paskui važiuoja toliau, neapsiriboja, tarsi jie, metodas tarsi, ar ne, bet tai padeda. Bet aš dar vieną, jau leisti dar vieną tokią citatą, aš radau būtent Biržinams tą interviu, jūsų buvo pasakyta, tokia mintis, irgi ten buvo užklausta maždaug, kaip čia atsiranda kai kurie autoriai, tokia mintis, nežinau, ar patvirtinsit, ar atsisakysit jos, taip sakė, poezijoje ieškojau ne minčių, o sielų giminystės. Spaizduoja, tai čia labai, tai apie ką kalba Dalia, čia gana stiprus, sakyčiau, pareiškimas, sielų giminystė. Aš tai tikrai atsiau? Taip, buvo tai parašyta, aš nežinau. Bet, žodžiu, Biržionų leidiniui gražiai pasakėte. Turbūt visada vienas geriausių meistrų straipsnių pavadinimų, Zuikių dievo reabilitacijos klausimai. Ten yra tokie intersekti, forma. Tai va, gyvenimo žodžiai. Tai yra, aišku, man atrodo, yra tikėtina, kad komunikacija kalba, tai čia yra puikiausias toks komunikacijos užmezgimas su skaitytoju. Ir paskui galime visi jungti prie tokios analizės. Ir labai reikia pavadinimai. Ir labai mena gyvenimą. Kaip gyvenimo yra pavadinimai, ar nežiūrėti apie moteris ir bites. Gerai, tai ačiū šitą pastabą, kada daliai patiko poetiški mano pavadinimai. Nu tai aš jau pradėjau savo kelią kaip poetas. Biržų rajono laikraštėje, kuris pradžių vadinosi Raudonasis Artojas. Ten aš gavau ir pirmąją premiją už eilėraštį komjaunimo bilietas. Ir kur darbavau konkursą kartu su Vaidotu Spūdu ir jį nurodė. Jisai gavo trečią premiją, o aš 14 metų. Tada buvau toks mokinukas, netikėta. Nu, žinoma, čia ideologija, viskas lėmė, bet vėliau aš ir Biržuose buvau žinomas kaip poetas, jo. Dabar tai mano gina grafomanija, čia mano rašymai, nu, bet kažkur nusėdo, gal ta grafomanija ir parenkant šitos poetinius pavadimus. Kai mačiau, kad jau poeto iš manęs neišeis, tai visą energiją atidaviau į poetiškų pavadinimų. Bet ar pritartumėt Manfredo Žvirgždo minčiai čia penktadienį išsakytą, kad jūs esat, kaip Manfredas įsireiškia, geriausias poetas kritikų, literatūros kritikų tarpė? Aš nežinau, ką ten Manfredas turėjo galvoje. Man tai jūsų kai kurie sakiniai atrodo labai poetas. Ypač kandai išvadiniai tokie sakiniai.
Ir galų galę kai kurios. Žodžiu, ne tik pavadinimai. Bet kad turbūt čia apie tą grįžtį, kuris irgi labai metaforiškai ir poetiškai kalbė. Pavyzdžiui, jūsų vienam interviu cituoja apie greimą, kad semiotika stengiasi įkąsti tikrovę. Tas toks irgi poetiškas šnekėjimas, kad įsikabinti dantimis ir ištraukti netikėtas reikšmes. Tai va tas tokia stipri metafora, tokia, kuri kabina ir kartu įsikanda ir nepaleidžia. Ačiū. Dalia kažką norėjo daugiau figūrėti. Bet tos poezijos dar ir to poetiškumo, va ir greimo pavyzdžiai, man atrodo, tai didžiausias įrodymas, tai pats metodas, kad taip mes ten galime, nieko nereiškia. Jeigu nėra vaizduotis, kuris įterpia, jeigu metodas mes susidedinam, kad metodą galima sustatyti mechaniškai, bet jeigu nėra vaizduotis ir kitų lygmenų šitos nuojautos tam tikros poetinės klausos, teksto, net iš tas pasirinkimas. Tai gali pasirinkti, ką to patikuodam, vizuoti ir rodysime to. Tai gali pasirinkti tekstą, su kuriuo reikia, taip, su kuriuo tau yra iššūkis. Tai va, ir tada kažkas išeina. Nu, daugiau, aš manau, kad poetiškumas ir vaizduotė tik padeda. Tai nežinau, ką čia man sakysi, aš labiau, taip sakė, imu jį patį analizuoti. Manau, kad tai yra tik privalumas. Ir tai yra ne tik pavadinimas apie skūsį. Tai va, čia man atrodo, man atrodo, kad yra tik skūsį ir jis yra komplimentas. Net ir stebėjoti. Nu, dėl metodo ir vaizduotis, tai mat, vaizduotė gali nunešti labai toli. Bet jį gali labai padėti. Tai, kad jį padeda, tai taip. Bet kaip tik man atrodo, kad čia tam tikras sąlytis, santykis tarp vaizduotės ir metodo. Metodas tai yra vadelės, kurios stamdo vaizduotę. Ir kai uždedamas tos vadelės, vaizduotė neleidžia išklysti, įsisiautėti jo, tai tada yra daro neblogas. Štai atsakymas. Jeigu ne, sakytam, ne, kad vaizduotės reikia, tai čia su Dalia sutinku. Tai gerai, jeigu Dalia pajuto vaizduotės buvimą mano rašinios, aš džiaugiuosi. Puikus atsakymus. Gal kas norėtumėt pratęsti diskusiją ar kitą aspektą iškelti, kurio mes dar neturim? Laura Laurušaitė. Manau, labiausiai domina čia du aspektai. Vienas, abu buvo paminėti, vienas tai yra tas prielankumas ir prioritetas tam tikriems poetams, rašytojams, kuriuos renkama internalizuoti. Ir čia judėčiau dar toliau už pasienio į Latviją ir į baltistinius plotus. Tai tikrai profesorių laikau ir savo, na, tokių. Net nežinau, nesakyčiau mokytojų mentorių, sakyčiau gal tos baltistinės bendruomenės narių, tai kaip va, tokį savo mokslinį protėvį jaučiu ir nuo kurio pasirendu, vienama, na, latvių literatūrą ir tos kontekstus. Ir čia mane domintų, na, tiesiog lyginant su lietuvių poetais, lietuvių laukų. Kaip jums atrodo, kuo tas latviškumas kitoks ir kaip jisai kleidžia nesemiotiškai žiūrint į tuos tekstus. Ir kitas klausimas būtų susijęs su pradžiomis. Su kuo, kaip jūs minėjote, kokią analizę rašėt, dar būdamas pradinukas semiotinės analizės, ar ne? Tai aš atėjau visai iš kito lauko, aš atėjau iš lyginamosios literatūros ir man tas metodas įsiraikymas. Ir, na, tiesiog norėčiau pasmalsauti. Tarkim, jeigu, na, aš esu susipažinusi semiotiką tik tiek, kiek jūs dėstėte savo metodologinę seminare, mano magistratūros metais, kaip žinoma, iš tekstų, bet jeigu noriu, na, čia aš ne tik apie save šneku, bet tuos, kurie norėtų labiau pasigilinti į tą metodą, nuo ko reikėtų pradėti? Ar yra kažkokios pradmenys, kuriuos jūs rekomenduotumėt, na, tokiems neišmanėliams kaip mes? Nu, klausimas čia yra keblus. Aišku, kad nereikia pradėti nuo lietuviškos
grimų straipsnių rinktinės vertimo. Nes jeigu pradėsim nuo to, tai tuo ir pabaigs. Tuo pabaigs. Nu, konkretaus recepto, ką reikia perskaityti, nepasakyčiau, tai, bet greimo reikia skaityti daug ką. Nebūtent tą rinktinę, kur yra grinai teorinis išdėstymas ir kur sunkiai yra įkandamas, bet daug, kur yra konkrečios analizės, konkrečių tekstų analizės. Nu, ir be abejo, greimą reikia įdyti ir greimas daug gali padėti. Nu, o be greimo, tai ką, nežinau. Ar galima parekomenduoti jūsų literatūros semiotiką? Jūs tai kukliai nieko neužsiminėte. Nu, galime skaityti. Ačiū. Dar dėl latviškumo. Latviškumo semiotinio aspektų. Nu, tai šitai knygoje irgi tas latviškumas matyti, ir kalbant ypač apie Braziūną, ten kur tie ryšiai su Latvija yra akivaizdus, ir kunigas yra rašęs, kad jisai rašydamas suartina tas abidvi tautas. Tai čia toj knygoje, ten yra, nu, mano yra straipsnis apie Knutą Skujinieką šitoj knygoje, kur, nu, tai irgi, kuris poetas yra latviškas ir jis yra išaugęs Lietuvos pasienyje. Ir tos intonacijos, ir umpapa, pasileišęs gerta laus, eina visur. Bet ten jo poezija, va, tas latviškumas ir atitinka ir lietuvišką poetiką. Nu, Uldis Berzinis irgi. Nu, apie juos abudu šitai knygoje yra parašyti. Tai užsivertė Berzinį nemažai. Taip. Kas dar? Aš norėčiau tokį komentarą. Tiesiog su pirma, turbūt nešnektelėjom šiek tiek, ir jisai, na, irgi neseniai rašė patikinės klausimai teorinių požiūrių. Ir kažkaip naujomis sakėmis, su nauja patirtimi, perskaitė jūsų tą pirmąją knygą Lietuvių ir Latvių literatūrų ryšį. Ir sako, pastebėjęs, kad jau toje knygoje yra tam tikrų semiotikos mąstymo pradmenų ir užuomazgų. Tai, na, tiesiog toks komentaras, kad matyti jau tą semiotiką irgi būdėjus kraujyje dar tikrai jis tą suvokė. Galima aš dar tokį pavadinimą iš šios knygos perskaitysiu apie greimą, čia straipsnis yra. Semiotikas dar iki semiotikos. Taip galima pasakyti būtų ir apie jūsų rašymus ankstai. Ar taip galvojot? Nu, ko gero, čia kas buvo minėta apie tos mano išsivosius rašymus, tai aš dar neiškėlęs semiotikos vėliavos, tiek jau savo kraujuje buvo semiotikos vėliavos. Bet aš radau, kad jūs universiteto laikais sudarėte tokią neformalią studentų grupelę, kuris save vadino futuristais, arba iš šalies buvo vadinami futuristais. Tai koks čia ryšys per autoformalizmą, per futurizmą, praeinate prie struktūralizmo ir semiotikos, gal koks kelias daromas? Nu, čia tokio tiesioginio ryšio nėra. Tada mes buvom ir Julio tokia vėliau dar ketvirtas prisijungė kursė, su Paleina vienam kursė, tam buvome visi. Algimdas Bučys, amžinatis, Vaslavas Mikelionis ir aš. Mes sudarėm tokią grupę, kurie maištavom prieš oficialiją tuo metu poeziją, bet maištavom iš tokių kairuoliškų pozicijų. Nes mūsų mylimiausi poetai, tai buvo jaunasis Majakovskis, tai čia pagal jo pavyzdį mes nešiojam tokias kepurėlė, baltas kepurė,
baltas kepurės ir kursinius vadindavo baltas kepurės kartais. Ir Vaclovas Mikelionis tai labai propagavo Brechtą, kaip užangažuotos literatūros kūrybą. Tai, va, tai visa buvo ir susiję. Vėliau, tai žymiai vėliau, kai aš jau buvau aspirantūroje Rygoje, ten pažinau su jaunais rusistais, kurie važinėdavo jau į Tartų, į Vakmano tas mokyklas, ir iš kurių daug ką sužinojau apie rusų kultūrizmą. Tai Rygoje studijuodamas latvių literatūrą, aš iš arčiau pažinau kaip tik ir rusų kultūrizmą, nuo turizmo jau perėjau ir prie semiotikos. Labai logiška. Perėjo tiesiog tokius istorinių kelių perėjo, galima sakyti. Ar... O labai logiška ir komparatyvistika turim mintį, nes komparatyvistai 70-metį kaip tik ginčijosi ten ypač amerikiečių prancūzai, kaip va tą struktūralizmą, tuos naujus vėjus panaudoti komparatyvistikoje. Ir tada gimė terminas struktūrinė komparatyvistika. Ir įdomu, kad buvo ir tokių, kurie ten, pavyzdžiui, aš taip pat einau, toks prancūzas, jie savo analizę ir bandė šitą jungti. Bet dabar kažkas ten aš negalėtume naujo čia sukurti, tavo atrodo. Pavyzdžiui, na, sakykime, jeigu komparatyvistika, dabartinė asociacija, na, galvotų, kad galima kažką tokio, kokią tai naują kryptį numatyti. Ir tarkim, komparatyvistikos kaip semiotikos kryptis, ne, semiotikų yra ir visi bendrauja. Kaip ar tai galima būtų įsivaizduoti? Nes šiaip, kaip jau buvo, jeigu tu nori kompetentingai atlikti komparatyvinę analizę, tai tu abu tuos objektus turi išnagrinėti iki smulkmenų, iki detalių. Na, neužtenka vien tik pasižiūrėti paviršiui kažką apeiti, surasti kažkokias panašumus, juos deklaruoti ir jau čia tas tyrimas vyksta. Bet jeigu tu iš esmės paryški vieną ir kitą, tai čia semiotika labai gali padėti. Ar ne taip, pavyzdžiui, atrodo, ar kaip atrodo, ar skeptiškai žiūrėtumėte į tokią ateitį. Nu, į terminą struktūrinį komparatyvistiką žiūrėčiau skeptiškai. Bet į semiotikos ir komparatyvistikos ryšį, kai gavau šitą premiją, tai ten formuluoti ir buvo parašyta. Už semiotikos ir komparatyvistikos ryšį. Ir manau, kad čia ta formuluotė tinkanti yra. Nes aš kaip tik likdamas semiotiką, nu, išbandžiau ir kai kurios komparatyvistinius metodus. O čia dėl ateities prognozavimo, ką matytumėt, kokią tematiką galbūt aš, ar gerai supratau, kokią tematiką siūlytumėt ar įsižiūrėti, ar problemą gvildenti, kas galėtų gal atnešti kažkai naujų spalvų į komparatyvistinius tyrimus. Nu, kalbant gerai apie savo rašymus, tai aš jau nieko daug negaliu pažadėti, nes jau mano plunksna yra gerokai atšipus ir neturiu nei energijos naujiems rašiniams. Aš tą laiką, kai kas nors siūlo man naujus darbus, tai aš taip mandagiai atsisakau. Bet tada, jeigu galima būtų apibendrinti ir kažkaip ta šiek tiek tema komparatyvistikos ir semiotika, man atrodo, kad kalbant apie komparatyvistikos istoriją Lietuvoje ir žvelgiant į tuos etapus, kurie jau buvo ir šį dabartinį etapą, tai va tai toj perspektyvoje.
Kęstutis Matkoka jau turi savo vietą, nes akivaizdu, kad yra pavyzdžių, kuriais galima remtis, kalbant apie tą ne tik tarptautiškumą, bet tarp disciplininį charakterį, analizės, tos intersemiotikos taikymą, pavyzdžiui, pat literatūros ir dailės, kaip mes kalbėjome. Tos tarmelyje, nuo intermedialiuose tyrimuose ir panašiai, tai ne vienas, nes pičionas toks darbas jau tikrai pirmiausia kaip pavyzdys, liudijantis, kad profesorius turi savo vietą šitą istoriją, jie vadinasi ne tik panuotikos. Kas dar norėtų paklausti, prašom. Noriu paklausti, o koks buvo tas greimas? Turiu minčią. Iš žmogiškosios pusės labiau. Buvo labai gyva asmenybė, gyvai mąstanti, provokuojanti. Ir jeigu skaitysite per rinktinę, tai atrodys, kad semiotika nubūdus mokslas. Bet Greimas jis nustatydavo, kad semiotika yra linksmas mokslas. Tai vat Greimo nuopelnas buvo, kad jam semiotika buvo nenubodus dalykas, o linksmas mokslas. Ir jo tuose rašiniuose visur matyti tą ir šypseną, rašant, atrodo, kad kalba labai rimtai, bet iš tikrųjų galima pagauti, kad čia šiek tiek pas, net iš savęs pasišaipydamas, labai autoironiškas. Taip čia toks ekspromptiškas portretas. Aš čia šiek tiek pratesdamas dar, o ar atpažįstat Greimą, tam doktor kvadratos yra toks veikėjas, Umberto Eko romane Rūžis vardas, ar jūs atpažinot Greimą, pažįstat jį, tokį, kokį jį pažinot? Nu ne, nu ten Umberto Eko yra šiek tiek šaržės. Greimonis, man Greimas nėra net doktor kvadratos. Ačiū, taip, Jurga. Mano klausimą, kad tai jau užduoti klausimą iš visko. Seniai laikas. Bet klausimas, kad tu jums tikrai iš visko. Dabar, kaip įsitraukia mano sienai, vyksta diskusija. Ir kalbos profesorius, kuris nagrinėja poeziją, interviu, vienam interviu pasakė, kad jam moterų poezija neegzistuoja. Ir jis moterų poezijos nedėsto, bet neegzistuoja dėl to, kad moteris yra savaime nepažinus objektas. Ir šitą poeziją jisai duoda analizuoti studentams. Ir tai aš nepasinaudot progą jūsų paklausę. Jūs esate analizavę keletą poečių. Na ir Vaičiūnai, tai jau Bukytė, Jauskaitė. Taip, galvoju, gal dar ir su studentėm esame kažką analizavę. Bet vis tiek man tada, bet tai yra nedaug. Ir noriu paklausti, kokia mūsų santykis su moterų poezija. Ką manote? Ar pažini moterį? Taip turėt galbūt jau. Gerai, klausimas turbūt aiškus. Ne, tai aš myliu moteris, myliu ir moterų poeziją, aišku. O tai, kad galbūt per mažai mano knygoje iškyla moterų portretų, tai, nu, nežinau, čia mano maskulizmas kažkoks čia reikia, ar kas. Nežinau, bet čia apie ką rašiau ir Vaičiūnui, aš pradėjau tokį sąmoningą savo rašymą nuo jos poezijos skaitimo, vėliau Miliauskaitė, čia minėtoji, kas dar iš moterų mano akiratėje buvo. Degutinė tai epizodiškai. Taip, man tiesiog kyla klausimas, jūs labai gražiai yra pavyzdžiai, kad čia beje šitame knygoje rašote, kad jūs irgi ją atkreipote kaip vieną iš klausimų, kuri leidžia
jau kalbėti ir galvoti apie naują poetinę kalbą. Taip, taip, taip. Man tiesiog virpa širdį klausimas, kodėl tų naujų poetinių kalbų, arba taip pat ne, poezija yra svarbiausia, yra tiek nedaug. Pečius, kaip sako, užkliūva už jūsų akies tiek nedaug. Ir čia toks gal klausimas, reaguojant iš terapijos, bet tam ką ir diskusijai, bet vis tiek tai yra įdomu. Tai koks klausimas, ne visiškai? Šių poečių mes turim daugiau, bet kodėl tų poetinės poetinės kalbos pačiupinėjate tik tai tiek ir tiek. Ne, tai dabar aš jau nebesugebu aprėpti viso poezijos vaizdo. Tai aš rašau apie, pasirinkdamas vieną ar kitą autorių daugiau atsitiktinai. Anksčiau, kai savo jaunystės laikais, tai aš perskaitau visą poeziją. Bet dabar nebeįmanoma, tiek jos yra parašoma. Ir be abejo, kai ką esu pražiūrėjęs, yra gerų moterų poečių, kurių poeziją mėgstu, bet apie jas nesurašęs. O kitas dalykas, tas pats vertinimas, man regis Vaičiūnaitė, jūs labai, labai, labai aukštai vertinat, sakyčiau, taip. Nu taip, tai aš sakiau, kad skaitydamas Vaičiūnaitę, aš mokiausi, kaip kalbėti apie poeziją. Iš jos mokiausi ir kalbos. Kokia mokytoja? O jums atrodo, jis ta tokia argumentacija dėl to, kad čia moteris paslaptingos negalima įtarpinti. Bet o kaip poezija be paslapties? Šitą reglintuoja. Tai tu to nereglauoja. Ne, kad moteris sunku perprasti, tai nereiškia, kad negalima kalbėti apie jų poeziją. O paslapties, va, tas momentas. Paslapties, jo, moteris paslaptingos būtybės. O poezija? Poezija. Nu gerai, gal jau senka mūsų energija, tai ačiū visiems kalbinusiems, klausinėjusiems, nes aš trupučiuką prisibijojau, ką aš čia naujo pasakysiu po šitos knygos, bet vat taigi. Man rodos, kad pokalbis buvo gana gyvas. Nebent gal vieną paskutinį klausimą dar. Tu, kai jau kas turi, tai prašom. Prašom. Iš visko. Kas dar norėtų paklausti, kas neklausė. Darinu, prašau, vakarą idėjas paklausti. Tai čia pirmiausia, norėjau jūs. Tai, aš tai tiesiog gal visiškai pabaigai. Gal taip norėčiau paklausti apskritai. Čia semiotikai svarsto, kuo šiuo metu, ar ne, Landovskį ir kiti ten, kuo semiotika gali šiuo metu padėti visuomeniai šiuolaikiniuose iššūkiuose, visokiuose, ar ne, kaip jie gali prisidėti, galbūt kažkur sprendžiant kai kurios dalykus, nes patirtis tikrai didelė, sukaupta, analizuojant įvairius tekstus, taip toliau, tai galbūt gali kažką pasiūlyti, kaip efektyvinti tas komunikacija ir panašiai. Tai tiesiog jūs akimis, taip jau einant mūsų pokalbį pabaigą, tai ką semiotika dar gali pasiūlyti be to, kai jinai jau yra atnešusi, ar ne, mums ir visuomeniai, kokia jūsų mintis apie semiotikos apskritai ateitį? Semiotika iš esmės yra prasmės ieškojimas ir prasmės aiškinimas. Tai, nu, aš savo vieną knygą pavadinau išsprūstanti prasmė. Man atrodo, kad ta prasmė yra ieškoma, bet ji taip nelengvai pagaunama. Tai semiotika gali padėti pagauti tą prasmę ir atrasti prasmę ne tik tai poetiniuose tekstuose, bet ir pasaulyje. Tai vadinasi, aiškinama pasaulį, semiotika, ji daro prasmingesnį, problemiškesnį ir įdomesnį. Labai ačiū. Vaimai semiotikai. Gerai, tai ačiū visiems. Čia.